Žodžiu, priduodam būtą Vilniui, kurį nuomojomės pusantrų metų. Ir išvarom į Balį. Pavažiuojam pro savo namus, buvusius jau pridavėm. Tėtis veža mumis, labas, su broliu atsisveikinam ir Jurgis pasiruošęs važiuoti. Tai va. Tai va, oro uoste. Dar nėra. Kur skrandam? Dabar į Lenkiją. Po to į Doha, Katarą. O po to į Balį. Tai va. Atvykom į oro uostą 5 minutėm per anksti. Jau esam oro uoste, laukiam pirmo skrydžio į Varšuvą. Prikolas mūsų nebūtų leidę į lėktuvą, nes neturėjom atgalinio bileto. Tai reikėjo greitai nusipirkti biletą į Belekur, kad įrodytumėm, kad išvyksim iš Balį. Tai greitai pagrebėm biletus į Malaiziją už 2 mėnesių, gruodžio mėnesį. Tai po 100 euriukų nusiorinam. O dabar va. Tai va. Galiu parodyti, ką nusipirkom. Ladies and gentlemen, welcome on board. Please place any larger items of your hand luggage in... Dar net nepakilom. Tai va, atvarėm į Varšuvos oro uosto transferį. Dabar einam per visas, nežinau, duty free ar paprastas parduotuvės ir ieškom Elzijai pagalvės, kur būtų specialiai. Vat kaip pas tą moterį, jeigu ten tiesiai matos. Tada reikia patikrinti, kurie mūsų vartai. Tada viskas. O, radau. Jo, tai vat patikrinsim vartus ir dėl pagalvių nežinom, nes Lietuvoje kainavo 35 eurai. Čia nuo 20 iki 5. Tai renkamės ir išsirinkę parašysim. 115. Va, tarkim. Oi. Susiegai. O, labai žiūri, gerai. Viskas radom. Let's go. Tai va, abu nusipirkom. Love it. Išleidom 5 eurų, kas yra visai, manau, normaliai. Jo. Tai va, tai... Tobulas dalykas. Realiai toks kaip memory foam, kaip dormėjo pagalvę gaunas, tai... Gal tu reikia daryti product reviews visą šiandien? Žiūri, faino. O čia va, laukiam skrydžio. Jau susidarius truputį eilė yra. Tai va, praėjom check-iną. Turim dabar skristi su kaukiam. Pasirodo, yra privaloma. Būtumėt pamatę, kaip atrodo pirmą klasę. Bet mes neįėję. Tai va, atvarėm į Doha. Dabar varysim su traukiniu iki savo vartų. Nu ir toliau žiūrėsim. Esam minimaliai išsitaškę. Tai va, tai turim 1.5 valandos. Ir tada 10 valandų skrydis į Denpasarą. Tai žiūrėsim, kaip seksis.
Tai va. Atvykom. Atvykom į Balį. Laukiam lagaminų kažkur poros valandų. Ne, gal šiaip apskritai viskas porą valandų užtruko. Dabar esam parkinge ir laukiam savo vairuotojo. Tai... Man kaip pirmą kartą Balyje, aš galvau, kad žinau, kad bus karšta, bet labai atrodo, kad tu įėjai tiesiog į botanikos sodį kažkokį atogražų šiltnamį. Ir ten yra tiesiog drėgmėnė žmoniškai, sunku kvėpuot. Dabar laipsnių, man rodos 27-28, bet yra nežmoniška drėgmė, tai prakaituojam šiek tiek. Tai va, truputį nukirpom, bet buvom pavargę, tai apsistojom pradžiui tokiam hostelį. Sveiki! O, sveikas. Aš jau padarysiu turą. Tai va, 7 numeris. Ir sutvarko, pasirodo mum kambarius. Žiūrėkime. Užeikime. Mūsų lova. Tai va. Bijau, kad bus kietai, neatšoksiu nuo jos. Turim lovą, turim sofą. Turim ir darbo stalą, šiaip ko aiškam, tai kad būtų bent darbo stalas, jeigu Jurgiui reikėtų vėlai atsisėsti dirbti, arba aš kartais norėčiau iš namų, tai darbo stalas buvo must. Čia jau turime, jau nusipirkę pirmųjų gėrybių, ragausime mangą ir mangostiną. Gal reikės padaryti review. Gerai, tuomet ėmė čia, Jurgio tapkė mėtosi. Čia nežinau, čia kai atvažiavome, jau realiai stovėjo, tai... Čia sakė, kiekvienas kambarys gavo. Jo, taip. Čia yra mūsų spinta. Jo, spinta vienintelis minusas, kad neturim pakabų. Jo, bet sakė, šiaip, kai Balyje žiūrėjau YouTube video, tai sakė, kad šiaip spintos yra ne common dalykas. Nu ir tušiukas at paprastas labai. Jo. Kreuklė, iš akmens išlieta, prabangiai. Ir geriausias dalykas. Kai maudaisi... Gali iš karto ir atlikti reikalus, tai... Staupai laiko, realiai. Jep, taip pat yra mūsų hotelė. O daugiau tai va. Jeigu įdomu, tai mokam už mėnesį, mokam 360 eurų. Kas, nu, Balio kainom nėra labai mažai, bet ir nėra labai daug. Aš kartu apie filmuot, kol tu kalbėjau. Tai va, čia pagyvensim mėnesį. Tada gal važiuosim į Ubudą pagyvent. Arba Luvatu, pažiūrėsim. Kol kas... Kiek žmonių klausiam, tai sakė, kad labai daug žmonių čia. Jo. Tai... Kažkaip man tai pasirodė, kad visai normaliai tų žmonių nebuvo ten belė kiek daug. Aš gal tikėjus, kad čia iš viso nei viena, kad jie neišės pravažiuoti. Bet visai viskas normaliai, su to matarkėm visai smagu. Tai... Jo, tai va šiandien dar bandysim gal į Old Man's nuvažiuot. Kažkaip gal, nes penktadienis. Penktadienis, tai kokį kokteiliuką nealkoholinį išgert. Ir norėjom šį paryt saulėdžio pažiūrėti, bet labai apsiniaukė. Jau turėjom ir tą Balio lietų pirmąjį. Tai, ką aš žinau, kažkaip, aš tai nežinau, man tai čia labai smagu. Jau rytoj varau ir į masažiuką, ir į kirpyklą rytoj dar užsirašiau. Tai liks tik manikiūras ir pedikiūras.